Mėly kolegos, dalyvau tokio įvairio ir spalvingoj konferencijoje. Tikrai įdomi. Taigi, mano pranešimo tema ir ar tiesa, čia matosi viskas gerai, tas mano. Taip, matosi. Tiesa, gerai, gerai, pirkau. Dėkui. Taigi, Dievas yra aukštesnio jėga, anoniminių alkoholikų 12 žingsnių pritaikymo katalikų sielovadoje galimybės ir iššūkiai. Tai daugumą esame girdėję. Anonimius alkoholikus, šauni grupė, padedanti žmonėms išsivaduoti iš baisios priklausomybės, alkoholizmo, kitų priklausomybių paskui pradėta naudoti. Ir dabar, reiškia, noriu tokią vieną problemėlę, pavadinime atspindėti, reiškia, su jumis trupučiu ką aptarti, yra, kaip mums, kaip katalikams, galima suderinti kai kurios konceptus toje programoje. Trumpai toks istorinis žvilgsniukas į anonimius alkoholikus. Atsiranda jie prieš nepilną 100 metų, netrukus 14 metų švęs savo šimtmetį. Ir tradiciškai alkoholizmas, kaip ir kitos priklausomybės, buvo laikomas toks valios toka, moralumos toka, reiškia, arba žmogus nesusijėmės, jis turėtų susijimti ir reiškia, kaip sakant, numesti gerti. Ir tas metodas daugiausiai nepadėdavo tiem žmonėm, kurie jau rimtai sirgdavo. Mes dabar žinome, kad tai yra liga, ne tik tai moralinė problema, bet ir fizinė, psichinė liga, dvasinė liga. Tai 35 metais Jungtinėse valstybėse turtingas žmogus William Wilson, žinomas kaip Bill W., reiškia, serga alkoholizmu ir bando tai, kas jam prieinama. Bet Jungtinėse valstybėse buvo populiarus toksai, reiškia, protestantų bažnyčiose, daugiausiai evangelikų bažnyčiose, toks Oxford judėjimas, Oxford movement. Ir, reiškia, jie rinkdavosi mažom grupėm, labai toks, reiškia, intensyvus dvasinis gyvenimas, dalinimasis, reiškia, labai užmojai, moralumo plotmėje. Ir Bilas, reiškia, dalyvauja toje Oxford judėjime ir jam nepadeda. Jis, reiškia, ten ir meldėsi ir daro visus tuos dvasinius dalykus ir jam nepadeda. Jisai gydosi ligoninėse, psichiatrinėse ligoninėse, kas esame susidūrę truputėlį su alkoholizmu sergančiai žmonėmis, žinome tą tragišką, ten tą būklę, ten tas visas katastrofiškas, tas gyvenimas, toksai chaotiškas visiškai. Ir Bilas, reiškia, patiria visus tuos dalykus. Jo gydytojas, išmintingas žmogus, sako, čia yra daugiau negu tik tai moralės to, kas sako, čia yra liga. Bilui tas nauja samprata, kad tai yra liga, kūno, proto, sielos, visa žmogaus asmenė apie intriga, tai jam padeda. Ir, reiškia, jisai šitos sampratos naujos, kai kurių dvasinių patirčių, atrodo, kad turėjo tikras dvasinės patirtis, reiškia, įtakoje jisai išblaivėja ir pajėgia išlaikyti savo blaivumą. Ir vėlgi, kas esame susidūrę, žinom, kaip tas pusė, tenais žmogus, reiškia, nu, tiesiog jisai valdomas nežinia kokių tai baisių lygų jėgų. Ir, reiškia, ir jisai pastebi, kad tam Bilui užeina tokie norai, begaliniai norai išgerti, ir jisai tuos norus įveikti jam padeda pokalbėti su kitais alkoholikais. Jisai bando savo tą išblaivėjimo patirtį perduoti kitiems, reiškia, ir kalbasi su kitais alkoholikais. O kas dar niekas iš jo tų pokalbio dalyvių neišblaivėja, jam pačiam padeda. Vienas iš tų, reiškia, jo pokalbių tokių vat partnerių, kaip tik vadinti, buvo irgi turtingas žmogus, chirurgas, gydytojas, praktikuojantis Robertas Smithas, istorijoje žinomas kaip Dr. Bob. Ir, reiškia, ten buvo tokia istorija, kur Bilas nuvyko su verslo reikalais ir pajuto begalinį norą išgerti, jisai skambino į vietinės bažnyčias su keistu prašymu. Sako, duokit man kokį nors alkoholiką, man būtinai reikia su juo pasikalbėti, kad aš pats nepradėčiau. Ir tas daktaras Bobas sutinka, duoda jam 20 minučių, sako, aš labai užsiėmęs žmogus, aš 20 minučių sutinku, nu, turiu tą problemą alkoholizmo, bet čia nėra ką šnekėti, čia kažką man niekas nepadės, nu, 20 minučių duodu. Jų pokalbis užtruko vienai šaltiniais 5 valandas, kitais šaltiniais visą naktį, reiškia, tas chirurgas Bobas buvo sukrėstas labai stipriai to pokalbio ir jis metą gerti, o jo būklė buvo tikrai labai bloga. Jis jau daugybę metų gyveno pagal labai paprastą rutiną. Į tai jis eina į darbą, pabūna iki darbo dienos pabaigos ten popiečio metu, tada grįžęs pradeda gerti, geria iki vakaro,
tada per naktį įsiblaivo ir įteina į darbą. Ir kartuojasi istorija, reiškia, bet jis gyvena daugybę metų. Taip pat jis ėjo į tas Oksfordo judėjimo tas va grupės ir jam nepadėjo. Na va, ir dabar tie du vyrai jau yra du blaivus vyrai. Ir jie pastebi, kad jie pokalbį yra gyvybiškai jiems svarbus, reiškia, ir jie, kaip sakant, tuos tai daro. Ties alkoholikais. Tačiau dar kitų alkoholikų, reiškia, išblaivėjai nėra išblaivėjus. Ir tų pokalbių kontekste, dėka įsivysto tai, ką mes šiandien turime kaip 12 žingsnių, reiškia, ir po kurio laiko, po netinu tenais po trijų mėnesių, reiškia, atsiranda pirmieji žmonės, kuriems reiškia, jiems irgi pavyksta išlaikyti blaivumą. Labai įdomi yra garsiojo psichologo, psichiatro, analitinės psichologijos kūrėjo Karlo Jungo, kuris tuo metu praktikavo Europoje įtaka, tai vienas savo klientą, amerikietį, turtingą žmogų, dabar jo pavardė žinoma, yra Rolandas, reiškia, Howardas, pavardė, viršau. Jisai tas turtingas amerikietis, aukštos šeimos žmogus, reiškia, gydosi nuo alkoholizmo, pas Jungą metus laiko gydosi, reiškia, pas jį. Lygtai metą gerti, grįžta į Ameriką ir vėl atkrenta ir jau neviltyje į pusbrulis vėl atgabena pas Jungą ir Jungas jam pasako įdomius žodžius. Sako, tu neturi vilties. Jis toks alkoholikų, kuris bando gerti, reiškia, sako tokio maštabo psichologas, psichiatras. Tu neturi vilties. Nebent patirsi religinę patirtį. Nebent, reiškia, turėsi religinę patirtį. Jis sako, grįžk atgal į Ameriką, užsimk dvasiniu gyvenimu, kaip Jungas sakė, patalpink save į religinę aplinką ir tikėkimės, kad viskas bus gerai. Na, ir tas žmogus, reiškia, tas Rolandas taip ir padaro, ir iš tikrųjų atsiverčia ir išlieka būdavas visą gyvenimą. Bet per šitą žmogų prasideda susirašinėjimas tarp Jungo ir Bilo W. Ir, reiškia, ir Jungas padaro didelę savo įtaką, gerą įtaką. Jis apibrėžė alkoholizmą, kaip ir kitas priklausomybės, kaip iškrypusi dievo alkį. Žmogus turi tą dievo potraukį, dievo ieškojimo tą tokį polinkį. Ir kai jis iškrypsta, tai reiškia, tai tada visos priklausomybės ir greičias miestas dievo alkis. Na va. Tai dabar žvilgtikime tuos 12 žingsnių. Daugumą esate matę, gal jie nematė, tai gali būti įdomu. Reiškia, pirmieji trys žingsniai yra vadinamieji pagrindų žingsniai. Ir kaip įtadėmėsi, šita programa, alkoholikų anonimų programa, jinai nėra, jie patys tą pabrėžia ir po šiai dienai pabrėžia, tai reiškia, nėra psichologinė programa. Jie pabrėžia, kad yra dvasinio atgimimo programa. Ir tiems iš mūsų visi čia esame susipažinę su krikščionybės pagrindais, reiškia, kurie ir toli pažiūrėjo. Sakant, žinių daugybę turite apie krikščionybę, nesunkiai atpažinsite labai tiesioginius, tiesmukus, krikščioniškus. Nieko čia kaip tak, naujo nėra. Aš dar nepaminėjau, tai 35 metais, kai Bilui pavyksta išblaivėti, iš esmės pagalbos alkoholizmui nebuvo. Tai reiškia, nei jeigu žmogus serga, jam religinės praktikos sunkiai, mažai, psichologijos mokslas ne, kaip matėm Karlo Jungo atveju, Rolandas Hazard, pasiminėjau jo pavardę, Roland Hazard. Ir, reiškia, ir mokslas, ir medicina, ir medikamentinis gydymas, reiškia, irgi negalėdavo padėti alkoholizmo sergantiems žmonėms. Ir štai praėjus 100 metų mes gyvenam 21 amžiuje ir padėtis nepasikeitė. Psichologija pažengė beprotiškai toli, įsivaizduokite, apie 100 metų netikimė, medikamentinis gydymas žmogaus, reiškia, nu, kaip sakant, daugybę kartų, reiškia, kiekybiškai keitėsi medicina, genetikos, visi atsirado genetikos mokslas ir labai toli pažengė. Ir iš esmės šiandien dienai padėtis yra ta pati alkoholizmu, rimtai sergančiam žmogui ir kitom priklausomybėm, cheminėm priklausomybėm, taip pat elgesio priklausomybės, pavyzdžiui, lošimas. Iš ten nėra pagalbos. Tam psichologija, psichiatrija, medikamentinis gydymas, reiškia, labai labai mažai, efektyvumas labai mažas yra. O šita programa, kuri yra visai ne medikamentinė, nereikalavė jokio profesionalaus, reiškia,
Užtenka dviejų, trijų alkoholikų, jie susirenka kartu ir bando tuos žingsnius daryti. Efektyvumas yra netikėtinai aukštas, gerokai virš 50% žmonių, kurie ateina, teikiasi ateiti susirinkimus, jie išblaiviai, išlaiko blaivybę. Ne tik tai tai, bet reiškia, kalba apie naują gyvenimo kokybę. Dabar, reiškia, nu, programos efektyvumas neįtikėtinas yra. Ir reiškia, padakėjo klausimai, kaip dabar, ką čia mums daryti, kaip mums, kaip katalikams ar kronims, reiškia, tai žiūrėti. Pirmi trys žingsniai yra vadinamieji pagrindo žingsniai. Prisipažinome, kad esame bejėgiai prieš alkoholį ir kitą priklausomybę, mūsų gyvenimas tapo nevaldomas. Įsitikinome, kad tik galingesnis žmogus pačius jėga gali gražinti mums sveiką mąstymą. Nusprendėme patikėti savo valią ir gyvenimą Dievo, kaip mes jį suprantame globai. Na, ir čia jau teologams jau kyla klausimai, reiškia, raudono lemputė pradeda mygsėti jėga, ne, Dievo, kaip mes jį suprantame. Ir, reiškia, tokie vat, konceptai atsiranda. Ir tolesni yra praeities susitvarkymo žingsniai. Nuodėgnai, bet be baimės atlikome sąžinę sąskaitą. Mums katalikam čia nieko naujo. Vakaro sąžinė sąskaita, viso gyvenimo sąžinė sąskaita, mes tą, kaip sakant, susipažinę, pažįstam nesudėtingai. Prisipažinome Dievui, savo ir kitam žmogui visą teisybę apie savo paklydimus. Irgi nieko naujo išpažintis. Ir įdomus dalykas, protestantai, pastebėkime, kalba apie tai, kad turim atlikti išpažinti ne tik tai Dievui, nu, patys savo pripažįstam, sąžinė sąskaita Dievui, bet ir kitam žmogui. Reikia gyvo žmogaus ir vėl kaip jūsų dėmesį tai, kad reiškia, šita programa gimsta ne teorinių svarstymų, bet žūtbūtinės kovos už išgyvenimą, kad žmogus nemirtų. Reiškia, nes visiškai buvo aišku, kad tas alkoholizmas progresuojantis užsibaigs teatrinė ligoninė, iš esmės mirtimi. Reiškia, ir tikrai gyvenimo suluošinimo, sulaužimo, nu, sunkiai įsivaizduojamo dydžio. Tai jie darė, kaip sako, net, jie teologijų nežiūrėjo, žiūrėjo, kaip čia išlikti. Tai reiškia, paaiškė, kad tam, kad išlikti, neužtenka tik tai taip, maldingai, dvasingai pripažinti Dievui kažkaip tai maldai, reikia kito žmogaus, reikalingas kitas žmogus. Ir tie, kad save apgaulė išvengti, reikalingas kitas žmogus. Taip. Šeštas ir septintas atrodo labai tokie, nu, tie reiškia, tokie neįspūdingai, šitie du žingsniai, čia faktiškai yra tolesnio gyvenimo atgimimo esmė. Galutinai pasirengėme, kad Dievas pašalintų mūsų būdo trūkumus. Šiaip alkoholikas dažniausiai meta gerti pirmuosius trijuose žingsniuose. Pirmi trys žingsniai jisai meta gerti. Ir atrodo, tai ko daugiau žmogui reikia. Ir tada jie sako, paaiškėjo, kad alkoholizmas buvo tik aisbergo viršūnėlė, jinai stovėjo ant daugybės mūsų charakterio defektų, tai ką katalikai krikščionys vadina įdomis iš esmės. Ir jie pradeda dirbti su gilesniu pagrindu, su įdomis charakterio, tais vadinamais, jie vadina charakterio defektais. Nuolankiai jo prašyme, tai yra Dievo tuos mūsų trūkumus pašalinti. Žiūrėkite, sekantis susitvarkymus su daitimi žingsniai. Sudarėme sąrašą visų žmonių, kuriuos skriaudėme ir pasiryžėme, kad juos atitaisyti. Devintas, kur galėdame asmeniškai atitaisyti skriaudas žmonėms, taip ir padarėme. Sunkus žingsnis, teks eiti pas sutuoktinius, vaikus buvusius, ten reiškia, žinai, gyvenimas sugriautas, vagystės, gal apie plėšimai, panas dalykai, teks eiti atsiprašyti, atitaisyti ir kitus dalykus, sako, ir mes negalim to nedaryti. Jeigu mes nedarysime, mes atkrisime. Vėlgi čia žmonės, kurie tą empiriškai patikrino ant savo kailio pačiu baisiausiu būdu. Trys paskutiniai žingsniai ir vadinamieji palaikymo žingsniai, tai yra dvasinio gyvenimo palaikymas ir tolesnis augimas. Nuolatos stebėjome save ir jei būdome neteisūs, taip pat prisipažindome klydę, yra sąžinė tautinė sąskaita. Vienuoliktas, malda ir meditacija, siekime stiprinti sąmoningą ryšį su Dievu, kaip mes jį suprantame, melsdami vien tik gebėjimo pažinti jo valią mums ir stiprybės ją vykdyti. Malda ir meditacija, viskas parkoja, vėl tas aiškus, vykdantis konceptas Dievą, kaip mes jį suprantame. 12. Didelis pažadas yra. Šių žingsnių dėka dvasiškai pabudę. Mes stengiamės perduoti tą žinę kitiems alkoholikams ir visada gyventi panašias nuostatas. Tada dvasiniai pabudimą ir jų literatūra ir pokalbė, man labai domiuosi šitą programą kaip dvasinę programą. Reiškia, rodo, kad tikrai jie patiria naują gyvenimo kokybę, kuri viršyje tai, kas buvo iki gėrimo. Kalba apie tikrą dvasinę patirtį, visą tikrą dvasinį pabudimą. Dabar žengti toliau,
keletas tokių konceptų, iš kurių paskutinis mums rūpimiausias čia yra dugnas. Sako, reikia patirti dugną, kad dirbtum šitą programą šiaip neišėjus. Dugną galima patirti nebūtinai tiesiogiai, nebūtinai taip nusivažiuoti, kad žmogus jau būtų viską praradęs, sveikatą, šeimą, reputaciją, darbą, lėšas, viską. Nebūtina. Įmanoma dugną patirti klausantis kito žmogaus pasakojimų ir atpažįstant, kad aš važiuoju tą pačią linkmę. Grupės susitikimai yra būtini. Jie turi susirinkti kartu ir dirbti. Turi būti pagalbininkas, toksai kaip ir bendrakeleivis, vyresnis, reiškia draugas kelionės, vadinamasis sponsorius. Akcentuoja gyvenimą čia ir dabar tai, kad krikščionybė turi kaip esamą momentą, Dievas yra esamajame momente. Jie tą patį daro per tą garsųjį frazę, truputį nuvalkio, kad čia ir dabar. Na va, ir dabar tas Dievas kaip aukštesnioji jėga, arba Dievas kaip mes jį suprantame ir mums krikščionis katalikams, iš karto rėžiasi ausį, ar čia galima, kaip čia dabar galima, reiškia čia, reiškia kokių žvaigždžių karų, kurie dar tuo metu nebuvo atsiradę, reiškia aukštesnioji jėga ir panašiai. Kai kūrėsi ta programa, reiškia, jie norėjo, ką daryti žmonėms, kurie nėra tiki. Ar šita programa yra tik tai krikščionims, mes tuo dedame šitą, išvetam tą frazę, kaip mes jį suprantame ir tiesiog paliekame Dievo, arba dar tiksliau įdedame Jėzaus Kristaus. Reiškia, kad atbaidysime, eliminuosime galimybę šitą programą dirbti žmonėms kitų religijų arba ateistams, kurie dažnai būna, bandę religiją ir nepavykę, nusivylę, atmetę, supykę, arba jie padaro tokį, reiškia, tokį palengvinimą pavadinti. Dabar kaip mums, krikščionims, katalikams, tai šitą programą galima rekomenduoti kažkam tai ramia sąžinė. Nu, ką Vatikanas ir ilgametė patirtis, daugybė pasiškių, galų gale Lietuvoje yra kunigas Dvoreckas, kuris dirba su pilnu palaikymu iš hierarchų mūsų. Kai jau 100 metų nepilnai, iš esmės, kad reikia bandyti, kad vienareikšmiškai perėmė šitą programą. Neįmanoma neparemti, nes jos efektyvumas milžiniškas yra. Kaip mums reikia suprasti, kaip yra įmanoma? Būtų atsakymas paprasčiausias toksai. Šita programa iš esmės yra krikščioniška. Tu ją patenki tam tikrą tokią sistemą, mėsmalę, kuri mala tave pagal krikščionybės standartus. Yra savo nuodėmingumo pripažinimas, reikia Dievo pagalbos, reiškia, atsibuodu Dievui, darau sąžinės sąskaitą, darau reiškia, restituciją, darau išpažinti visus tuos dalykus, darau, čia yra krikščionybė, netgi katalikybė. Yra, reiškia, ir tie žmonės, reiškia, dirba pagal šitą programą, tokiu pagrindu mes bandim, mums padėjo, gal tau padės, bandyk. Va tas toks pagrindas. Ir tas Dievas kaip aukštesnė jėga, arba Dievas kaip mes jį suprantame, reiškia paliekamas tiesiog žmogui, reiškia tam, kad jam nedaryti kliūčių. Dirbant šitą programą, jo požiūris į Dievą, reiškia jisai ieškos gelbėjančio Dievo. Ir mes kaip krikščionys katalikai žinom, kad nėra kito gelbėjančio Dievo, kaip tas, kuris apreiškia Jėzuje Kristuje. Reiškia, jis iš esmės kreipiasi į gelbinti Dievas, jis kreipiasi į Jėzaus Kristaus Dievą, kreipiasi į Jėzų Kristų. Tai va čia tas teologinis, kaip sakant, rebuso sprendimas, man atrodo. Ir kadangi jau mano laikas įsisėmė visiškai, tai užbaigsiu su jų pačių naudojama plačiai malda, vadinama ramybės malda, originalą matote pačioje. Dieve, suteik man ramybės, sutaikyti su to, ko negaliu pakeisti. Keisti, ką galiu pakeisti ir išminties tą skirtumą suprasti. Šitą maldą kyla iš tuo metu aktyvaus, dirbusio, populiaraus teologo Niebuhr, reiškia, reformatas, teologas, jos truputį supratinta šitą maldą. Čia nekriučiamis pagrindai labai aiškus. Jie tokie pagalbiniai dalykai, jie, kaip sakant, išlieka ir tai, kad tas faktas, kad per tuos nepilną 100 metų šitą 12 žingsnių yra naudojama visam pasaulyje, visuose religijose, įsidokit, reiškia, budistai, hinduistai, nu, tie negausus, mažiau gausus musulmonai, kurie turi šitą problemą, islamų kraštuose populizmo daug mažiau yra, reiškia, jie dirba pagal labai krikščionišką programą ir, kaip sakai, neturi kur dingti, nes
padėtis, tik tai priežas yra labai baisus alkoholizmas. Ačiū už jūsų dėmesį.